Sėkmingas kiekvienos strategijos įgyvendinimas remiasi keliais praktiškais pastebėjimais. Visada yra geriau padaryti 80% kažko, negu 100% nieko. Nelaukite idealios progos ar puikios strategijos. Pradėkite šiandien, neieškokite priežasčių viską atidėlioti. Nepraraskite laiko. Būkite atkaklūs. Nepasiduokite susidūrę su pirmąja problema. Būkite lankstus. Visos strategijos remiasi prielaidomis, o geras vadovas bent kas ketvirtį atlieka tikslų ir rezultatų palyginimą tam, kad išlaikytų tinkamą dėmesį. Tačiau kiekvienoje dinamiškoje aplinkoje reikia atlikti rimtesnius strategijų pakeitimus. Viskas priklauso nuo jūsų atsidavimo. Žinodami, ko norite ir turėdami lėšas, neieškokite kompromisų. Jeigu norite sukurti naują produktų liniją, raskite tinkamus žmones, žaliavas, įrenginius ir technologijas. Priešingų atveju rizikuojate nepasiekti savo tikslo. Strategijos įgyvendinimas tai visus įmonės kolektyvo narius įtraukiantis procesas, kuriame kolektyvo darbas vaidina svarbų vaidmenį. Vadovas turi pasižymėti gerais bendravimo ir vadovavimo įgūdžiais, o taip pat išmanyti finansus, kad galėtų suvienyti kolektyvo narius, tiekėjus, subrangovus ir klientus kasdieninėje veikloje. Tuo pat metu jis turi laikytis strateginių tikslų, laiku atlikti darbus, laikytis biudžeto apribojimų, bei atsižvelgti viso kolektyvo motivacijas, įgūdžius ir kompetencijas. Kolektyvo nariai turi žinoti savo atsakomybės, jų įsipareigojimai vaidina labai svarbu vaidmenį. Sėkmingas strategijos įgyvendinimas smulkaus ir vidutinio verslo įmonėje paremta šiomis reikšmingomis taisyklėmis. Supraskite skirtumą tarp strategijos, taktikos ir veiksmo. Identifikuokite tarpinius tikslus ir kontroliuokite eigą. Strategijos įgyvendinimas numato visapusiško ir sisteminio požiūrio laikymasi. Identifikuokite ryšius tarp projektų ir stebėkite, kaip jie padeda jums pasiekti užsibrėžtus tikslus. Identifikuokite savo taktiką, kurią taikysite siekdami savo tikslų. Pakeiskite nusistovėjusią tvarką, nebijokite mąstyti ir veikti kitaip. Jeigu tiesiogiai neįsitrauks visi įmonės darbuotojai, nepavyks sėkmingai įgyvendinti strategijos. Motyvuokite savo kolektyvą ir pilnai išnaudokite jo potencialą. Pasirūpinkite, kad būtų pakankamai išteklių – žmogiškųjų, finansinių ir techninių. Vykdykite pavestą uždavinį ir stenkitės būti atsakingi. Įvertinkite rezultatus ir nebijokite atlikti pakeitimus. Sukurkite pakankamai gerą įmonės kultūrą. Sėkmingas įmonės strategijos įgyvendinimas apima nuolatinį rezultatų lyginimą su kitos įmonės rezultatais, kad būtų užtikrintas tinkamas verslo vystymo būdas, apimantis įvairias sferas, įskaitant darbo politiką, procesų valdymą, neaiškumus, rizikas, krizes, pokyčius ir inovacijas.